Sveiki, su jumis sveikinasi Blender Lietuva ir noriu pranešti, kad mums pavyko surinkti 50 prenumeratorių, mes peržengėme tą ribą ir tą progą, kadangi jau pažadėjau. Dar įkelsiu tada, kai surinksiu 50 prenumeratorių. Pradėjau kurti antrą gatvės vaikų dalį. Šį kartinai bus šiek tiek kitokia, negu pirma dalis atrodys viskas šiek tiek kitaip.